Labą dieną, va. Gavau iš Pauteno siuntinį. Radleris. O čia matai angliškai parašyta, nenskaitau. Man tas dirbis Anglijai, greitų man praskaityt, kad reiškia. Nealkoholinis reiškia. Nu, lietuviškai, kur reiškia. Be abarotų. Ui. Edvinas Navickas man perdavė užduotį šlapi marškinėliai. Ne šlapi. Edvinas man perdavė iššūkį ledinių marškinėlių. Ir man reikia tiesiog atidirbdyt ir apsirengti juos. Pradedam. Aha, tirpdyk, Donai. Tu tirpdyk aš savo reikalais. Va. Iškart gaivesnis jaučios. Donai, nenori? Čia nealkoholinis, niekai gali šitą, žinok. Va. Į Daniukai patinka. Atsgaivin. Dakai man biškė. Dabar tavo eilė. Valgyt matins norėjau. Sumašiau vainą mirtuvėn. Va, kiaušinį jau išvėrė. O dabar tai na mamas gausi dėlį. Greičiau laukan. Aš iššūkį ledinį marškinėlį įvykdžiau, šitą užduotį dabar perduoda Juškėnaitei. Ir sėkmės tau.